Sveiki visi, labas mam. Labas. Ką gaminsime šioje serijoje, mam? Šiandien gaminsime vištienos krūtinėlę su džiūvėsėliais ir sūriu. Kokių ingredientų reikės paruošti šiam patiekalui? Vištienos krūtinėlės, česnakų, garstyčių, su sviesto, Taip, išlydyto. Taip. Čia ką turim, kokių prieskonių? druskos, česnako milteliai, petražolės ir raudonoji paprika, nečiau. Nu, aštrus pipirai. Aštrus pipirai, Dar šiek tiek pipirų. džiūvėsėliai ir čedaro sūris. Pibarstume vištieną druską ir pipirais. Ta patį padarome iš kitos pusės. Taip, dabar čia įpilsime sviesto. Tai viską sakysiu 4 kepsniukams, tai maždaug reiktų 3 šaukštų lydyto sviesto. 4 kepsniukams reiktų apie šaukšto garstyčių ir apie šaukšto trinto česnako. Viską gerai išmaišome, supilame džiūvėsius, tai čia turime apie 3/4 džiūvėsių 4 kepsniukams. Kaip sakiau, viskas 4 kepsniukams. Maždaug tiek pat sūrio. Česnako turime apie 1,5 šaukštelio, petražolio apie šaukštelį ir apie 1/4 pipirų. Supilame visus prieskonius, pamaišome, įbirename šiek tiek pipirų ir druskos, dar šiek tiek pamaišome ir suberiame sūrį. Reikia plauti su romaivėlė. Va, galima su ranku. Kirminių pusanė. Na, jeigu padažą pačiuksime, pasigaminsime šiek tiek daugiau. Paėmėm vištienos kepsnelį, įdedame į padažą. Ir tuomet į džiūvėsėlius. Tai kągi, mes galiukai paruošti, dabar dėsime kepti. Sudedame kepsnius ant grotelių. Orkaitę įkaitiname iki 120 laipsnių, nustatėme programą viršutinį apatinį kaitimą ir dabar įdedame kepsniukus kepti. Ir kepsime apie maždaug 20 minučių. Va, tik tai sukeisime, padėsime ant apatinės lentynos, kad taip neapsiviltų sūris. Kągi, kepsniukai kepia apie 20 minučių, tai dabar tiesiog išjungsime orkaitę, nes laukiame svečių. Tai patį didžiausią. Štai, pažiūrėkit. Atrodo gražiai. Štai, pažiūrėkite, šitą kepsniuką tikrai puikiai atrodo. Va. Štai, pažiūrėkit, kaip puikiai iškepus mėsa. Ir dabar paragauti, žinoma. Labai skanu. Impuoju, tu paragausi. Sės ten. Šitiek paragautojų padariau, dabar galiu paragauti, ne? Taip. Tikrai labai skaniai pagaminai. Va, į kokią sultingą žiūrėk mėsytę krūtinėlę. Tai ačiū tikrai, kad pagaminai. Ačiū žiūrovams už subscribinimą, už laikinimą, už komentavimą. Kokią sultingą mėsą, negalvoju, kad bus tokia sultinga. Taip. Tai nepamirškit subscribint, pakomentuoti, kas patiko, kas nepatiko. Ką gaminot, ką negaminot. Parašykit būtinai ir ant kitų receptų. Tai ačiū tikrai už žiūrėjimą ir susitiksime kitą kartą. Iki. Iki. Tai čia galit kepsnį iš tikrųjų valgyti su bulvėm, jeigu norit. Galit prisiruošti kažkokį garnyrą. Čia jau tikrai, kaip tik tai norite. Bet tikrai skanus. Nu.